Valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis prieš pat prezidento rinkimus savo sąžinę prisiekė, kad jeigu jo vadovaujamos partijos iškeltas kandidatas Saulius Skvernelis nepateks į antrą rinkimų turą, valstiečiai trauksis iš valdžios. O rinkėjai tokių priesaikų neišsigando ir už Saulių Skvernelį nebalsavo. Jis liko trečias. Ir dabar nebeaišku, kaip su ta Ramūno Karbauskio sąžinė. Nes iš valdžios valstiečiai nesitraukė, o kaip tik laikosi jos įsikibę. Apie tai, kas dėjosi šią savaitę valstiečių partijoje, Asta Martišiūtė. Raskit tokį apžvalgininką, kuris pasakys, kad aš nesilaikiau savo žodžio. Jeigu jis ras kokį nors atvejį, kad aš nesilaikiau savo žodžio, tai galima bus pasakyti, kad yra blefas. Nėra tai buvę. Aš visai laikiausi savo žodžio ir dabar galiu pasakyti savo sąžinėje prisiekti, kad mes tikrai tai padarysim. Ramūnas Karbauskis savo sąžinę prisiekė, kad jo vadovaujama partija pasitrauks iš valdančiosios daugumos, jeigu partijos kandidatas Saulius Skvernelis nepateks į antrąjį prezidento rinkimų turą. Bet rinkėjai tokių gazdinimų neišsigando, valstiečių kandidatas liko už borto. Po rinkimų nakties išaušus rytui Saulius Skvernelis netgi įvardijo datą, kad atsistatydins Liepos 12-ąją. Čia nėra oras, žodis paleistas į orą, čia yra Lietuvos žmonių sprendimas. Tikrai pakankamai išreiškingas, 60% Lietuvos žmonių pasisakė už dešinės arba centro dešinės politikos vykdymą, įgyvendinimą. Ir tai nematyti vyriausybėje, kurios programa yra orientuota visiškai priešingai, tai yra centro kairės, būtų, man atrodo, neišmintinga. Iš principo Saulius Skvernelis patvirtino tai, ką mes ir sakėme. Jeigu Saulius Skvernelis nepatenka į antrą turą, tokio atveju mūsų vyriausybė ir mūsų politinė dauguma palaikymo neturi. Pakankamo ir mes valdančių daugumoj nebematom galimės dirbti. Aišku, pasilieka tas klausimas dėl Europos parlamento rinkimų, bet mes jį aptarinėsime atskirai. O politologai vis kartojo, kad valstiečių lyderis su rinkėjai žaidžia kaip katė su pele. Bet antradienio rytą valstiečių vedlio ir valstiečių kandidato planai ėmė keistis. Valstiečių partijoje ir frakcijoje pradėta žaisti demokratiją. Nutarta pasitikrinti, ar frakcija palaiko lyderius. Aš noriu dar žinoti, ar turiu paramą. O jeigu neturėsit, pavyzdžiui? Tai jeigu neturėsiu, tada ir pakomentuosiu. Premjerė, ar jūs norit likti premjero? Aš klausiu tik, ar jūs norit, ta prasme, ar ne ką jūs pasakėte? Jo, šiandien tai nuo manęs jau nebepriklauso. Aš savo poziciją išsakiau, kol kas jos nekeičiu. Manau, kad turėčiau trauktis. Į antrą rinkimų turą patekė Ingrida Šimonytė ir Gitanas Nausėda pareiškė, kad Skvernelį galėtų matyti premjero poste. Keista, man džiugu, aišku, girdėti ir politologus, ir žurnalistų nemažai, ir kandidatus, kada staigiai, jeigu žiūrės 13 dieną ryte, anksti premjeras tapo gerų premjerų. Aišku, man smagu labai, aš tą tikrai girdžiu, vertinu, bet dar kartą labai rimtai kalbant, tai ne vienu manęs priklauso, aš sakau savo poziciją išsakiau, aš tai vertinu kaip pralaimėjimą ir kol kas tos pozicijos laikausi. Anot Seimo pirmininko Viktoro Pranckiečio, partijos pirmininkas Ramūnas Karbauskis turėtų prisimti atsakomybę dėl rinkimų rezultatų. Galbūt netrauktis iš partijos pirmininko posto. Jis turėtų prisimti atsakomybę, taip sakiau, o kur ir kada, tai manau, kad penktadienį taryboje bus pradžia pokalbė, bet kol kas kalbam apie pasikeimą premjerų. Tai gal jūs pats pasitraukti svarstytumėt? Kur? Iš kur? Partijos pirmininko pareigų. Dėl ko? Dėl prastų rinkimų. Ta prasme, noras yra vienas dalykas, jeigu partija įvertins, kad rezultatai yra prasti, tai bus įvertimas pasitraukti. Opozicija demokratijos žaidimą valstiečių partijoje ėmė traukti per dantį. Kiek tenka matyti, tai nėra pati demokratiškiausia partija, tai aš galiu spėti, kad Ramūnas Karbauskis pasitarė su Ramūnu Karbauskiu bus perrinktas Ramūno Karbauskio partijos pirmininku. Demokratija žaisti pradėta pirmiausia frakcijoje Seime. Ir turbūt netikėtai pačiam Ramūnui Karbauskiui frakcijos nariai ėmė priešintis vado vienvaldystei. Ramūnas Karbauskis pripažino, kad galbūt buvo klaida taip ultimatyviai. Jis labai mažai kalbėjo, o daugiausia klausėsi. Kalbėjo visi frakcijos nariai, turėjo galimybę padėkoti, kad mes taip daug nuoširdžiai, atsakingai turėjome galimybę išsakyti kiekvieną savo nuomonę, pagrįsdami ir pastebėjimus teigiamus, ir problemas, ir kaip dirbsime toliau. Buvo siūlymai neskubėti iš ankstinių tokių vat vertinimų, kad mes norime laimėti visus rinkimus, be abejo, kaip ir kiekviena frakcija. Bet nereikia ultimatyviai kalbėti. Bet išėjęs iš frakcijos posėdžio, kuriame netikėtai buvo sukritikuotas, Karbauskis pareiškė, kad užuot išėję iš valdančiosios koalicijos, valstiečiai bandys ją išplėsti. Lenkų rinkimų akcija ir tvarka teisingumas.
mes su jais diskutuojame apie tai ir gali būti, kad po rinkimų, po antro turo, bus pasirašoma koalicinė sutartis. Bet būsimiesiems koalicijos partneriams, su kuriais Ramūnas Karbauskis sakė jau diskutuojantis, tai buvo netikėta naujiena. Jūsų gavau daug pranešimų, kad esu koalicijos dalis. Na, iš tikrųjų, geras kvietimas, aš manau, ne kiekvieną pakviečia per televiziją arba per radiją, čia maždaug sveikinimo koncertą, sveikino nutė su gimtadieniu, tai sveikina Tvarką ir Teisingumą prisijungus prie koalicijos. Na, iš tikrųjų, geras žanras. Tikrai aš dabar atsisakau, aš nematau pagrindo, nes dar kartą aš sakau, kas žino, ką po savaitės jų taryba priims, ką po dviejų savaičių dar jų frakcija priims. Na, aš manau, kad tai yra turbūt pirmas ir ko gero reikšmingiausias tokio masto Ramūno Karbauskio pralaimėjimas. Politinis pralaimėjimas. Netgi, sakyčiau, reikšmingesnis negu Sauliaus Skvernelio rezultatas prezidento rinkimuose. Ramūnas Karbauskis buvo priverstas savo frakcijos atsitraukti nuo savo pozicijos. Ir dabar visų akise yra pajoka arba mažiausiai melagis. Iškėlęs pasiūlymą, grasinęs visiems, plėšęsis marškinius, turbūt ne vienus suplėšė. Dabar tiesiog yra pabrukęs uodegą, turi pripažinti, kad vis dėlto frakcija juo ir jo lyderystė nepasitikė. Pagrindinė baimė ir pagrindinis motyvas priešintis Karbauskio planams išeiti iš valdančios daugumos buvo tas, kad absoliuti dauguma tų žmonių visiškai pagristai nusprendė ir visiškai pagristai matė, kad visa tai apskritai gali baigtis Seimo griūtimi, priešlaikiniais Seimo rinkimais. Ir kad jiems teks išeiti tiesiog į gatvę iš Seimo, kuriame jie dabar absoliuti dauguma iš jų išgyvena geriausią savo gyvenimo laikotarpį. Dabar Ramūnui Karbauskiui teks rinktis, už kurį išlikusių kandidatų jis balsuos. Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis pareiškė, kad balsuos už Ingridą Šimonytę. Aš savo asmeninę nuomonę sakau, nes partijos sprendimo jokio nėra. Aš tikrai nebalsuosiu už Šimonytę, tikrai nebalsuosiu ir tam yra objektyvios aiškios priežastys. Dėl apsisprendimo balsuoti už ką nors, o belieka tik vienas variantas, aš dar nesu priėmęs. Penktadienį tarybos posėdį susirinkę valstiečiai vienu ypu išsprendė daug klausimų ir palengvino Ramūno Karbauskio dalią. Dabar jis galės sakyti, kad sprendimas valstiečiams likti valdžioje ne jo, o partijos sprendimas. Tas nuomonės keitimas nestebina, žodžio senai šie valdantieji šie nesilaiko, todėl tai nestebina. Posto ir valdžios jie nepaliks ir visa kita tiesiog net neįdomu klausytis. Saulius Skvernelis pasitikrino pasitikėjimą partijoje ir išėjo iš partijos tarybos posėdžių su palengvėjimu. Aš jau ką galėjau viską pakomentavau, daugiau nieko nekeičiu, kai bus kokie nors kitos žinios, tai aš informuosiu jūs tikrai. Džiaugiuosi, kad nebėra šitoje politinėje partijoje tų laikų, kada viskas buvo priimama balsavimo būdu, tai yra plojimo būdu, tai yra balsavimas, slaptas balsavimas, laisva valia išreikštos nuomonės ir džiaugiuosi, kad partija demokratizėja. Sauliaus Skvernelio prezidento rinkimų kampanija kainavo 350 tūkstančių eurų. Tokią sumą savo kandidatui paukojo valstiečių partija, pinigų pervedė kolegos iš Seimo bei jų padėjėjai. Su gerokai kuklesnė suma Gitanas Nausėda iškovojo antrą vietą. Jį rėmė turtingi rėmėjai, galinti skirti nuo 1 iki 9 tūkstančių eurų. Maksimalę leidžiamą auką beveik 18 tūkstančių eurų Gitanas Nausėda paukojo pats sau. Dalies aukų kandidatas atsisakė. Jis nepriėmė dviejų pieno perdirbimo įmonių savininkų ir vadovų aukų. Taip pat nepriėmė buvusio kolegos banke Audriaus Žiugdos ir vieno iš buvusių Vilniaus prekybos akcininkų Dariaus Nedzinsko aukos. Tai yra daugiausia fiziniai asmenys, kurie pagal nustatytus įstatymų reikalavimus gali sau leisti tai padaryti. Jie yra deklaravę pajamas ir turtą ir jų praėjusių metų pajamos yra, tiksliau, aukos dydis neviršėjo 10% jų metinių pajamų. Tai kadangi tie reikalavimai yra įgyvendinti, tai praktiškai visi tie, kurie tame sąraše yra, jie reiškia tuos reikalavimus įvykdo. Ir buvo tokių atvejų, kuomet mes dėl tam tikrų klaustukų, klausimų, abejonių tiesiog mandagiai atsisakėme. Dėl galimų interesų konflikto ar dėl deklaracijų? Ne, dėl deklaracijų tai buvo gal daugiau reputaciniai dalykai, pajamų kilmės neaiškumai. Rinkėjai dosniausiai paremė Ingridą Šimonytę. Iš pavienių asmenų nedidelėmis sumomis jis surinko beveik 40 tūkstančių eurų. Iš viso rinkėjai jai suaukojo daugiau kaip 200 tūkstančių eurų.
Antram rinkimų turui pinigų paukojo konservatorių partija. Iš jos kandidatė priėmė 330 tūkstančių eurų paramą. Toks ir buvo susitarimas, kad kampanijoje mes tikrai telksime remėjus, žmonės, kurie remtų ar stambesnėmis aukomis ar mažesnėmis, o partija įsipareigojo tiesiog pridėti tiek, kiek truks tada, kada žinosim, kokios yra kampanijos išlaidos, nes kampaniją mes vykdėme nuo turbūt gruodžio mėnesio ir tada pradėjome rinkti lėšas sekėsi neblogai, bet turėjome daug visokiausių išlaidų ir tų, kurios reikalingo štabui išlaikyti ir tų, kurios buvo reikalingos pirminiame etapui, lankstinukų visokiausių, ten kažkokių nuoma biuro ir kažkokios kitos priemonės, tačiau aišku, didžioji dalis išlaidų yra vis dėl to vadinamoji reklaminė kampanija, tai yra klipai, radio klipai, išorinė reklama mieste ir jį kainuoja tikrai labai nemenkus pinigus ir toks buvo susitarimas su partija, kad mes tikrai partijos paramos paprašysime tada, kada žinosime, koks yra kampanijos biudžetas. Iš viso Ingrida Šimonytė gražina daugiau kaip 26 tūkstančius eurų aukų. Daugiausia gražinta smulkiems aukotojams. Ji taip pat nepriėmė vieno iš Vilniaus prekybos grupės įmonių akcininkų Igno Staškevičiaus 3 tūkstančių eurų aukos. Kandidatas rinkiminiai kampanijai gali išleisti nedaugiau kaip 1 110 000 eurų. Laikas teikti paramai jau yra pasibaigęs.